Pažinti savo kraštą ir istoriją reiškia būti nepamainoma jos dalimi. Laikui vejant metus paskui metus, galimybė įminti mūsų istorijos paslaptis kviečia Suvalkijos kraštas ir šilti jo žmonės. Regione įsikūrusiame šalia didingo Nemuno krantų verda gyvenimas, viliojantis atrasti nepakartojamą Suvalkijos krašto istoriją ir amatus. Pasinerkite į neaprėpiamus kūrybos tolius, pažindami podininkystės amatą, kur žemės kvapas susilieja su rankų šiluma ir sukuria išskirtinę namų puošmeną. Pasisemkite stiprybės iš žmogaus darbštumo, kur drebulėmis kvepiančių skiedrų šviežumas sukuria saugumo ir ilgamžiškumo dermę protėvių namams. Pasigrožėkite spalvų, raštų gama ir autentišką eleganciją, žavėdamiesi nepakeičiamais lietuvių tautiniais rūbais. Tokia nedidelė Lietuva, bet savyje neša išskirtinę tautinių kostiumų įvairovę iš visų 5 Lietuvos etnografinių regionų. Tikėjimo svarbą ir pasididžiavimą mūsų katalikybę atspindi žėrintis liturginiai rūbai, su savimi nešantis švenčių atspindžius ir jų svarbą mūsų kasdienybėje. Pajauskite įvairialypius istorijos pjūvius, kurių gyvavimo senuosius receptus pažinti padeda juslės. Maloniai nustebinantys silkės kvapai ir skoniai susipina netikėčiausiuose deriniuose degustacijų metu. Liudykite tai, kas neatsiejama nuo varginančios mūsų protėvių pasaulėjautos, kai rūpestis ir ilgesys atsispindi rūpintojėlio veide ir laikysenoje. Atraskite Suvalkijos krašto skonių sūduvių valgių degustacijoje, kuri nustebins paprastumu, įkvėps nostalgijos ir sušildys maloniais skonio akordais. Kai kvapnius pietus papildo intriguojantis pasakojimai, akimirko žavesys palieka pėdsaką ilgam. Sugrįžkite į vaikystę ar nudžiuginkite mažuosius zuikių apsuptyje, kur vaikystės šėlsmas, švelnumas ir mielumas žaidžia pasako herojų, namų draugų ar miško gyventojų vaidmenyse. Kartais tiek nedaug reikia patirti nuoširdų vaikystės glėbį. Tapkite istorijos dalimi vertindami bičių nešamą turtą ir jo panaudojimo subtilybės. Lai smalsumo ir pažinimo vedama bičių vaško puošyba praturtina raštų slėpiniais, nepažintais atradimais ir neišsemiama kūryba. Kurkite tai, kas saugoma per amžius. Kai malonus staklių girgždesys susipina su meile darbui, kūrėjų išmonė, šviesiomis mintimis ir laiko nepaliestomis vertybėmis, gimsta moterų kurtas austas turtas. Kai stiprios rankos susitinka su nenuilstamu sukimusi ratu, gimsta virvės, pančiai, vadelės ir viskas, be ko neapsieita ūkyje. Įkvėpkite žmogaus ir ugnies kūrinio, naminės duonos kvapo ir patirkite jos gaminimą. Nuo su meile išgauto raugo iki gardaus saldumo jūsų gomuryje. Nustebinkite save tik Suvalkijos krašte gaminamais desertais. Lai šokoladinė eglutė suteikia džiaugsmo ne tik per kalėdas, bet visus metus. Patirkite nesibaigiančią šventę nuo pirmo kiaušinio dūžio šakočio gimimo procese. Lai krosnies ugnis šildo ir teikia laimės burnoje tirpstant rankų darbo kepiniui. Jei nesididžiuotume praeities lobynais, nedžiugintų nauji atradimai. Jei būtis nebūtų praturtinta senolio išmintimi, galvotume, kad gyvenimas tai tik spalvingas akimirko šėlsmas. Jei nepažintume savo krašto ir kultūros, prarastume savitumą ir tapatybę. Patirkime tai, kas glūdi mumyse.